Pergalės sezono startė ir dabar toks skaudus pralaimėjimas žaidžiant išvykoje prieš Kėdainius. Ar pralaimėjimą labiau nulėmė žaidybinės ar psichologinės priežastys? Aš manau, žaidimas tose rungtynėse su Klaipėda, tai buvo labai gera gynyba, buvom visi užsivedę. Matėt, su, aš jau sakiau, su Alytum, aš tikrai mes blogai žaidėjom, namų tos sienos pataikyti, keli tritaškiai leido mums nuveikti gale. Aš jau sakiau, kad man tas žaidimas labai netenkina ir šiandien mes pamatėm tą dalyką. Pamatėm tą dalyką, begalę klaidų, nežinau, chaosą, iš vis visišką chaosą šitam puolime. Ir išėjo tie atsarginiai žmonės, jie geriau žaidė. Pačiam paskutiniam ketvirtam kėlinukiai, ten gal ir atsipalaidavo, bet vis tiek jie stengėsi viską, iš kitų žmonių nemačiau. Paprasčiausiai mane stebina, sakau, stebina tie labai daug nelogiškų sprendimų. Tai yra krepšinio elementai, kur turėti duoti laikų kamulį, pasirenkam labai daug neteisingų sprendimų. O ką gali po tokių rungtynių pasakyti, mes realiai tas rungtynės pradėjom, da ten buvom vieną kartą, kai prisivyję, turėjom užsivedę, lyg tai atsigaut ir vėl paleis 10-0, nu, į antrą kvėpavimą, kaip sakant, nepakilom. Nu, vienus vartus galima sakyti Kėdainiai, nu, matysi, kaip jie žaidė, užsivedė, o mes pradėjom rungtynės, nu, da taip nebuvo per visą istoriją, kiek dirbu Prienuose, kad mes per visas rungtynės išsimestum 12 tritaškų. Mes galim pataikyti 3 tritaškus, bet išsimest galim 24, kaip mes galim pramest, bet mes nesusidarom savo iš vis sąlygų. Aišku, ieškosim tame priežasčių, bet aš vieną priežastį tai tikrai žinau, kurios nenoriu atskleisti, čia ta priežastis visiems aiški turbūt, kas žiūri mūsų komandų žaidimą. Tai va, pažiūrėsim. Šiandieną Tony Prostranas, Kėdainių žaidėjas, sužaidė fantastiškas rungtynes, laukia sekmadienį išvyka į Kauną ir mūšis su Žalgiriu. Ar ta varžovų įžaidėjo gero žaidimo tendencija nesukelia neramumų prieš išvyką į Kauną? Neramumai yra tokie, aš jau sakau, nu, ta žmogus žaidė, kaip mes jam leidom. Ir labai sunku, kai leidė žmogui įsižaisti, įstabdyti. Buvo, sakau, momentų, buvo gerų momentų, bet tikrai vyras šiandien prašiau, kad išeitų susikaupę žais. Pažiūrėkit, mes pirmą pusę, nesumėlosiu, gal 26% dvitiškai. Mes kiek iš pokrepšių, ne tai, kad vidutiniai ar kažko, mes vieni, nieko nedengimi prametėm. Nu, aš sakau, nenoriu daug ką diskutuoti. Aš manau, čia tokiuose rungtynėse, kai tokios rungtynės vyksta, tai aš manau, žaidėjai patys turi jau ir užsivesti viską, jau treneris čia galėtų statinėti, jeigu žaidėjas nebus toks susivedęs, čia labai sunku.